Nu, tas pastatėlis, jo, čia naktį biški braškėjo nuo vėjo. Ir kartais užėdavo tas pachas. Nu, išdarinėtos. Nu, išdarinėtų avių ir ten po ožio. Gerai, kad greit užmigau, tai netaip trukdė kvapas. Dabar tai nėra, bet čia nuo vėjo gūsio priklauso. Čia žimtas kaulas. Greučiai šviečia. Tai va tokie pusryčiai. Batoniukas, svogenytė. Strawberry jam. Sena bunga. Gal kad jį neturi spaudžiamų, kaip Norvegijoje būdavo, tai labai patogu. Pasivarai kiek nori ir valgai iš karto. Dabar jau su laikiukais reikia pirkti. Man į dešinę, į Gisborną. Visu šito keliu. Kalniukai jau visai gražiai atrodo. Tai šiuo 35 keliu judėsiu daugiau mažiau visą pakrantę. Taip į pietus. Iki pat Gisborno, čia didesnis miestas. Tai dar čia biški yra kilometrų. Kaip ir sakiau, kilometrų yra. O, kaip subujojas traktoriukas. Užidėjęs. Iš tiesų labai daug kur kelią tvarko, bet keletą vietų jau pravažiau, kur nuplauta. Tai galvoju, gal šiandien po to lietaus, kur buvo stiprus. Lapeliai byra. Ruduo artėja. Nu, tiksliau jau įsibėgėja. Nu, kelių gal kam reikia. Ai. Šiaip ką pastebėjau, kad kiek papravažiuoju visokių kelio darbų, kelininkai, darbuotojai šiaip žiauri malonus. Ir pamojuoja, ir sako WhatsApp, ir palinksi galvą. Tai prasme, 90% darbuotojų ant kelio kažkaip vis tiek pasisveikina ir su šypsena taip. Tai labai malonu iš tiesų. Toks atrodo, jie turėtų būti užsikasti ir užsikalę tiek pat, kiek ir tu. Tu mini čia prakaituoja, jie irgi ant kelio prakaituoja ir arė. Bet vis tiek su nuotaikėlė viską. Oh, what's up, where are you going? Dar viena nusiridenus, čia turbūt jinai ir sudegus avių laukelį. Sargi žmonės. Ai. Kiek turiu, 25 ar 7 kilus. Mini pit stopas,
degalinės maistas. Ir degalinė, ir užkandinė, ir kofi. Pagalvojau, padarysiu tą patį eksperimentą, ką ir dariau Indonezijai, tai bandysiu paragauti visokių gėrimų, ko nesu ragavęs, tai spraitą dabar biškį padėsim šoną. O dabar čia kažkoks LNP or D P LNP brisgaliukas ir čia nais, kaip supratau, bulvytės, sakė, ne aštros. Ekstra kalorijų. Pažiūrim, kas per gėrimukas. Ar skanus. Jo, šiaip tai va tiesiog testuojant. Atsimenu, Indonezijoje tai tokį vieną gėrimuką atradau, kad buvo mano number one. Nu, čia negeriau už Sprite'ą. Bet tas atsimenu, tai turbūt net geresnis už Sprite'ą buvo. Ypatingai, kai taip žiauriai karšta ir drėgna, tai stodai parduotuvį iškart kelias kartinės pasiėmėti. Taip pat, kas gal stebina truputį, blemačkai visokių dydžių tų skardinių. Tai 4 kem, tai 3 tram, tai 0,5 litro, tai 600. Labai įvairių dydžių yra, tai niekad nežinai, kokią gausi. Čia Westernų pastatėlis. Buvęs. Nu, man reikia dabar šitą kalną perkopti. Kažkaip pervažiuosiu ir tada jau daug kelio patiesumai. Dar 2 keliautojai lekia. We do about maybe 60-70 kilometers a day and that's it. So I think you're doing a lot more than we are. No, I usually also like 60-70-80, it depends, sometimes 90. Yeah, some of the hills are very, very steep. Yeah, so there's one, I shouldn't tell you this, but there's a smoker going out of town. It's terrible. It's unreal. Okay. Super steep. And long. That one. Yeah, for you. One. Yeah. Yeah. So, but after that, like, I saw that it's totally flat after that mountain. Yep. Yeah. That's right. Yeah. And then it's up and down and then it's not bad. Yeah. And the beach. So you want to do all island around? Yeah, so we came out of Auckland. Yeah. And we've been doing some of the great rides. Okay. And then, so we came down to Matamata and then we went west across the Taranaki. Where are you from? Lithuania. Oh, Lithuania. And you? Canada. Canada? Yeah. Nice. Yeah. Like month ago I was in Canada. Were you? Yeah. Later yeah. Time. Ten buvo kanadiečių porelė. Jie išdalino Zelandiją į 2 keliones. Tai jie su pirma kelione apkeliavo šiaurinę, pietinę. O dabar keliauja šiauriniai saloj. Tai irgi miksuoja visur žiūri. Nu, sakau, kaip jums šiaurinė, sakau, turėtų būti dar stačiau. Ne, sako. Šiaip pietiniai saloj, nors ir kalnai didesni, bet sako, kažkaip nėra taip statu. Nu, šiaip čia iš tiesų labai svarbu, kaip inžineriškai yra iškloti tie keliai ir kaip tuos įkilimus daro, ar tiesiog įkalai tą kalną, ar kažkaip stengiasi slėniais praeiti. Nu, tai sakau gerai, jeigu pietiniai saloj bus netaip statu, nes čia tai tikrai tokie kalniukai, bum, bum, viens po kito, kurie labai išsekina. Ir tas pats sukilimas, sakykime, kokia Europoje visiškai kitaip jaučiasi negu kokia Indonezijoje. Ten Indonezijoje tai eina keurai ir eina keurai, tai pasižiūri, kalnas, va ten baigėsi.
Tai ten persižegnoji ir varai į tą kalną. Tikėdamasis, kad negausi blackout ant viršūnės. Tai sakai, šitas status kalnas, kur dabar varau jis taip, o po jo jau jo pakankamai ilga lyguma. Tai pažiūrėsim, kiek tikrai status, kiek tikrai reikės prakaituot. Bet reikės, aišku. Toks 90% kalnelis, dar vėjukas į kaktą, negelbėja. Bet antru bėgiu pusė velnio. Buvo blogesnių. Kalbant apie blogesnius, tai turbūt vienas tokių blogesnių kalniukų, tai irgi buvo tas pats į Blue Lava, apie kurį jau šnekėjau, ugnikalnį. Reikėjo iškilti į aikštelę. Didžiausia įkalnė ten buvo momentas 23%. Mini ir galvoji, kad net priešui nelinkėtum. Jo, tai 9, dar čia 10% dar viskas, okei. Okay. Na, aišku, vienas mano legendiškiausia, tai Dalsnyba. Kalną Norvegijoje priešais Gerangerio fjordą, tai 3:17 atrodo, be sustojimo pakilau. Nu, ten stipru buvo. Dabar turbūt nepakartočiau. Čiagi dar kalniukas nesibaigė. Dar ten pro statybos reiks kilt. Vėjukas glosto kaktą, tik tais gaila nepakaušiai. Neblogas. Jau beveik viršūnė. Jau viršūnė atrodo. Šiaip jo, tokiais kalniukais svarbiausiai iš tiesų atras savo kvepavimą. Ir kas tavo galvoje tuo metu? Ar tu piktas, ar linksmas? Nes labai fokusas duoda tą motyvaciją užkilti. Pat kaip tu kaip bėgis mėtai irgi labai daug įtakos turi. Ar kažkur padus, ar ne. Ir žinot, kada duot pauzę, kada sustot, kada atsikvėpti. Tai iš tiesų tas ir lemia, ar tu kalną įveiki vienu kartu, ar kalną įveiki per 2-3 kartus sustojimus. Tai, nu, čia sustojau porą kartų. Bet nereikia apsikrauti. Dabar galima mėgautis vaizdeliu.
Nu, smagus keliukas buvo. Su vaiku pašvilpiau. 74 km beveik. Not bad. Dar palekiam. Jo, bet miestelė tokia visai kuklus. Simple. Senos statybos. Ryt jau pasieksiu Gisborną. Šiandien iki jo dar neverta važiuot naktį čionais. Dar vienas egzempliorius. Čia ką, mada mašiną svartyti. Išskalbimo mašiną. Nu jo. Biški šiukšlių yra. Nu, bet čia taip iššoko. Kas keliasdešimt kilometrų, kažkas toksai bairis. Galaus atsargos bagažiniai. Ok, lėkime. Tiesa, bičiuliai, artėja man savaitgalis, ne savaitgalis, o laisvadienis. Tai per juos atsakysiu jūsų klausimus, jeigu turit kažkokių klausimų, galit čionais komentaruose po vlogu parašyti, o per laisvadienį juos atsiversiu ir tada galėsiu atsakyti, kas jums įdomu. Jo, kažkaip blembački nerandu nakvynės vietos. Atrodo pilna vietos. Bet nėra tos vietos. Viskas aptverta, viskas dėl to avių aptverta. Jokio žiūriuko, upelis vienas kitas praeina, bet ir tai upeliai visi aptverti, aptverti ir gaunasi, kad iš to upelio geria tik tai savys. O pats turi ieškoti, kur miegoti ant kelkraščio. Tai nėra taip lengva iš tiesų visai čia susirasti, kur nusimesta palapinė. Aišku, pasitaiko tų kempingų, bet viskas daugiau labiau mažiau į vandenyną, prie vandenyno, ant pakrančių, prie bičių. O čia aš dabar biškį giliau ir sunkiai. Iki pakrantės man valanda laiko. Tai nežinau, ar tą valandą čia aš minsiu. Jeigu kitos valandos nieko nerasiu tinkamo, tai tada minsiu. Jo, tas biški truputį apmaudu, kad ir ežeriukų truputį trūksta. Tokių tiesiog lietuviškų, paprastų, nėra čia tokių. Nelabai randu. Gal dar bus, bet kol kas va, beveik 3 savaičių bėgė, tai nelabai. Nu, va, tarkim, fainas upės Vingis, nu, bet viskas aptverta. Viskas saveliam. Tačiau neprivažiuosi, net kelio nėra. Gal vieną kitą ežeriuką ir pravažiavau, bet irgi nečekinau, ar jisai yra aptvertas ar ne, tai čia kalbu per nuo kelionės pradžios. Tai jo, visą infrastruktūrą gamtos sutverta ir pritaikyta avim, karvėm, žirgam, tai viskas turi būti aptverta. Aišku, čia nėra bėda, ta prasme, teoriškai tu gali peršūt tą tvorelę, tuos vartus ir miegot su tom avim, bet... Ką žinau, dar nėra taip blogai. Nu, jeigu varom iki vandenyno, tai varom iki vandenyno. Huh, dabar vien downhillas, tai netaip ir gaila. Pusvalandukas laiko downhillo. 96 km. Tai vandenynas.
O aš čia. Ejam, pažiūrėsim. Marinė rezervatas. Rongokako. Ok. Atrodo gražiai. Atrodo labai gražiai. Ok, enjoy your visit. Mėgauk savo laiku. No fishing. Jokios taršos. Jokių kriauklėjimų, vėžiagyvių, žvejybos, tinklų metimo. Looks good. Jokių apribojimų nakviniai. Pa, turiu savo privatų basinėlį. Geras. Einam apsidaryti. Oi. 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 Ai, jau čia toli nereikia nutolt. Čia va puikiai vietelė. Nusimest palapinę. Nusiplaut smarvę savo. Blemba šiaip tai. Ir ranko, ir rankos valgo tą gumą nuo vairo. Rudumas jau irgi toks solidus. Čia baltoka. Jo, jaučiu, čia reikės ir pūštelt. Atrodo gerai. Gal perbrisiu į jūrą, vandenyną. Šiandien 107,5 kilometrėlio. Ir to iki miesto bus jau nebedaug. Iš tiesų, koks tai turbūt 40. Jo, ten reikės nusipirkti powerbankus. Jo, kad turėčiau daugiau energijos. Nes visgi tokie keliukai, kur nežinai, bus kavinukė, nebus kavinukė, pasikrausi, nepasikrausi. Mano saulės panelė krauna gerai, tu prasme, tikrai neblogai. Bet kas liečia powerbankus, tai faktas, nu tu greit neįkrausi su 21 W powerbanką. Tai kas liečia telefoną, tą patį laikrodį, ar spidometrą, tai nu realiai valandą dvi ir jau vos ne viskas beveik užsikrovė, tai kaip ir ok. Bet jau powerbanko reikia daugiau energijos. Kitas dalykas – kompiuteris. Tai jam reikia energijos irgi nemažai. Na, savo keturgalviai normaliai užspazmavę. Bet čia norma. Čia kitaip nebus. Tik tais taip bent galima kars nuo karto biški atmasažuoti juos. Statistika suvesta. Viskas gerai. Rytoj važiuosim į miestą. Tai nepamirškit dėl klausimų. Jeigu turit kažką, parašykit. Ir sutiksime rytoj jau miestelį. Nu, čia biškį didesnis miestas. Lyginant su visais tais mažesniais, ką aš pravažiavau dabar per paskutinės kelias dienas. Tai vat. Gerai, dar reikia atkočiot kojas ir miegot.
Iki.